Seimas, rinkimai, ateinam, balsuojam. Čia mūsų Eurolygos ir Eurovizijos finalas vienu metu. Bet gal jūs tai darysit pirmą kartą? Nežinot kaip, o paklausti nedrasu? O gal jau pamiršot, kaip tai daryti, nes paskutinį kartą balsavot prieš 4 metus ir dar iki dabar graužėtės, kad ne ten padėjot varnelę? Prisiminkim, kas ir kaip yra tuose Seimo rinkimuose. Į Seimą renkam 141 žmogų. Kai kas sako, kad sielų išrenkam mažiau, bet kėdė vis tiek užima 141. Galima sakyti, formuojame savo Seimo rinktinę. Pusė rinktinės sudarys pagal partijų sąrašus patenkantį žmonės. Kita pusė – išrinkti tiesiogiai. Per sąrašus daugiamandatėje apygardoje renkate partijas, o tiesiogiai asmenis vienmandatėse apygardose. Vadinasi, atėję balsuoti turėsite 2 pasirinkimus. Bet pala, pirma, kaip ir kur balsuoti? Didysis balsavimas vyks spalio 11 dieną. Bet jei tuo metu negalėsite, galite balsuoti anksčiau. Nuo spalio 5 iki 8 dienos galite nueiti į bet kurią savivaldybę ir ten atiduoti savo balsą, kad ir kur būtumėte registruotas. O jei balsuosite spalio 11 dieną, bet nežinote kur, nueikite į šį puslapį ir sužinosite savo balsavimo vietos adresą. Einant jums reikės asmens dokumento, apsauginės kaukės, savo tušinuko ir, svarbiausia, galvos ant pečių. Atėję balsuoti gaunate 2 biuletenius. Viename 17 partijų. Tiksliau 16 ir Tomaševskio nesusipratimas. Kitame biuletenyje konkretų žmonės jūsų apygardoje. Pradedam nuo biuletenio su pavardėmis. Čia pasirinksite 1 žmogų. Jeigu jis surinks daugiau nei 50% balsų, jis iš karto išrenkamas į Seimą. Jeigu ne, po 2 savaičių grįšite ir balsuosite 2-ame ture už 2 daugiausiai balsų surinkusius kandidatus. Gali būti, kad tai bus kiti žmonės nei jūsų pasirinkimas 1-ame rate. Tada kitas – partijų biuletenis, kur rinksitės 1 partiją. Bet ką daryti, jei partija patinka, bet kai kurie jos nariai – ne? Paprasta. Būtinai reitinguokite partijos sąrašo narius. Biuletenio apačioje yra 5 langeliai, juos įrašykite mėgstamos partijos mėgstamų politikų numerius sąraše. Sąrašą gausite atėję balsuoti arba rasite tame pačiame rinkėjo puslapyje. Kai rinkimų komisija skaičiuos balsus, jūsų pažymėtiems kandidatams skirs daugiau reitingo taškų ir jie pakils sąraše į viršų. Jeigu partija surinks mažiau nei 5% visų rinkimuose dalyvavusių žmonių balsų, ji į Seimą nepateks. Taip praėjusiuose rinkimuose nutiko Darbo partijai, taip gali šiemet nutikti Tomaševskio partijai. Kuo daugiau procentų surenka partija virš 5%, tuo daugiau vietos Seime gauna. Jeigu partija perlipa 5% ribą ir patenka į Seimą, o jos kandidatas numeris 1 laimi dar ir 1 mandatėje, jis patenka į Seimą ir dar iškovoja papildomą vietą savo partijos sąrašui. Na, o ką daryti, jeigu žiūrėjote LRT debatus ir supratote, kad nėra už ką balsuoti? Na, visiškai nėra nei vienos normalios partijos iš tų 16. Vis tiek ateikite balsuoti ir tada daugiamandatės biuletenyje įrašykite, kad ir Hario Poterio, Čako Noriso ar Donaldo Trumpo partija. Poterio deja mes neišrinksime, jūsų biuletenis negalios, tačiau ir tai yra mega svarbu. Jis bus įskaičiuotas į bendrą dalyvavusių rinkimuose skaičių. Taip jūs išsakysit savo pilietinę valią, prisidėsit prie to, kad kai kurios partijos nepatektų į Seimą ir galbūt duosite signalą politikams daryti kažką kitaip. Viskas labai paprasta, todėl ateikit, pasiimkit 11 draugų ir balsuokit kartu. O po to sekmadienio naktį stebėkit rezultatus kartu su Laisvės TV. Kartu mes kuriame geresnę ateitį Lietuvai.